Taigi čia yra Samsung Galaxy K Zoom telefonas. Iš esmės, telefonas pats yra gan gražus. Nugarėlė pagaminta iš švelnaus plastiko, taigi telefoną bus malonu laikyti rankoje, bet dėl laikymo yra ir trūkumas, kadangi nugarėlis yra toks fotoaparato guzas. Tiesiog jis tikrai nesuteikia patogumo. Telefono fotoaparate yra tikrai daug kameros režimų, pavyzdžiui, pasiūlymai profesionalams, programa, gražus veidas. Tai veidas, įtaigis, man iš esmės labai patinka šis režimas, nes spuoguotą veidą paverčia jaunu, gražiu, panaikina raukšles. Aišku, jeigu veido gražumas nustatytas per didelis, kartais gali veidą tik tai sugadinti. Yra ir nauja funkcija, režimas virtuali kelionė. Tai padaro daug nuotraukų automatiškai ir filmuką padaro kaip ir ten kambario ar HDR sodrus vaizdas taip pat yra naujiena, bet aišku konkurentų Apple tai jau seniai yra įdiegta kiekviename įrenginyje. Ir yra daug režimų. Aišku, kai kurie gali pasirodyti absurdiški, pavyzdžiui, maisto, nes pats pabandžiau pažiūrėti, fotografuoti su automatiniu režimu ir su maisto režimu. Maistą nelabai kas skiriasi. Taigi, čia yra daug režimų, reiktų juos visus ilgai bandyti. Gal sakiau, gal nesakiau, bet įrenginyje yra naujausia Android operacinė sistema KitKat. Pradžioj gali pasirodyti tikrai prasta, bet ilgiau panaudojus visai gerai. Jeigu įdomu, tai toks logotipas. Nieko ypatingo, bet aišku, telefonas neturi tokių funkcijų ten kaip iGR, ten GR+, dar kažkokių tai specialiais, kad su laikrodžiu, taip kaip S5 telefonas, bet čia juk fotoaparatas. Pats telefonas greitas, nestringantis, bent jau kol gal prisiuntus daug programų jis ir pradėtų strigti. Kas man labai patiko, tai pasidomėjau, kad paprastai blykstės būna LED, o ši blykstė yra ksenoninė blykstė, kurią tokius žibintus deda į automobilius. Tiesiog labai stipri blykstė. 10 kartų optinis priartinimas tikrai sužavės. O jeigu jau reikia labai daug, tai galima priartinti ir dar 10 iki 20 kartų. Aišku, jau nebebus optinis priartinimas, bet vis šis tas. Blykstė iš tiesų stipri. Yra automatinis blykstės režimas, nes kartais blykstės tiesiog nereikia. Filmuojant blykstė neveikia. Blykstė skirta fotografavimui, ji
labai staigi. Kaip matėte, kamera iš esmės net beveik nespėjo užfiksuoti blykstės, nes ji labai staigi. Taigi, naršyti internete su šiuo telefonu taip pat yra patogu, greitai viskas. Bandžiau palyginti su pigesniu Samsung variantu. Tikrai čia labai greitai ir gerai viskas veikia. Greitai įsijungia puslapiai. Beje, telefonas turi ir keletą tų vadinamų judesių ir gestų. Tiesioginis skambutis, direct call, išmanusis įspėjimas, nutildyti, pristabdyti ir užfiksuoti broken down. Na, užfiksuoti broken down, tai čia tiesiog mes vadiname tą print screeną. Štai taip atrodo. Ne visada užfiksuoja. Taigi, štai taip. Telefone yra naujų skambėjimo tonų, Wi-Fi gan greitai pagauna tinklą. Taigi. Ir kadangi šiais laikais tai gan svarbu, tai pabandysime telefoną išjungti ir įjungti ir pažiūrėti, per kiek laiko jisai įsijungs. Taigi, pradedame išjungti. Čia mūsų chronometras, taigi 3, 2, 1. Taigi 22 sekundės ir 93 šimtosios. Na, 23 sekundės. Tai gan geras laikas, nes iki šiol kai kurie telefonai jungiasi minutę, arba kad ir tie patys Apple įrenginiai, tiek trunka pats išsijungimas. Tiesa, dar nepasakiau, kad telefonas fotkinimui turi fotografavimui, kad nereikėtų tikrai neblogą dalyką, kad nereikėtų spausti mygtuko. Mygtukas yra ant ekrano mygtuko, yra viršuje, užtenka paspausti integruota. Ir ai, tiesa dar. Aš tik pamatęs telefoną nelabai supratau, nes tiesiog tiek užrakinimo mygtukas, tiek garso mygtukai yra viename šone. Nes paprastai mes įpratę užrakinimo mygtuką matyti štai šitoje vietoje, kaip ir priklauso, o garso mygtukus štai čia. Bet paskui supratau, nes filmuojant, fotografuojant, jie veikia kaip priartinimo mygtukai, garso mygtukai. Tai tiesiog patogiau fotografuoti ir priartinti tuo pačiu viename. Nesgi vėl tas pats. Ta pati frazė, juk čia fotoaparatas, o ne telefonas labiau. Ir telefonas, bet iš esmės
fotoaparatas tiesiog dar yra integruota funkcija paskambinti. Taip pat fotoaparatas turi raudoną blikstę skirtą nuo raudonų akių. Šiuo metu jos jūs nematėte, bet ne visada įsijungia, nes ne visada jos net reikia. Taigi, telefonas dar turi tokią įdomią funkciją balso komandos. Tai reikia pasakyti vieną šių žodžių ir nufotografuoja arba įrašo. Taigi, pabandom. Cheese. Cheese. Smile. Smile. Capture video. Capture video. Kaip keista. Kaip keista. Pasakiau capture video. O reikia record video. Iš tikrųjų. Čia buvo mano klaida, aš record supainiau su capture, bet nieko tokio. Yra daug įdomių funkcijų, kaip aptikimo rodinys, efektai, parašas, valdymas balsu, ką tik išbandėme, vėjo triukšmo matuoklis. Iš esmės, tai čia nėra labai daug ką pasakoti apie šitą telefoną, nes telefoną aš neturiu labai daug. Nei kažkokių tai gerų, nei kažkokių tai labai blogų atsiliepimų. Tiesiog telefonas kaip telefonas. Paprastas telefonas, neturi kažkokių ypatingų funkcijų, tiesiog tiek, kad greitas, patogus. Pagrindinė funkcija yra fotoaparatas, kur viską ir išsiaiškinome.